Sveiki visi vėl sugrįžę į mano kanalą ir su jumis vėl aš esu Justė. Ir šiandieną video ne apie makiažą, ne apie rūbus, bet kaip matot iš puodų sprendžiant apie receptus, o gal tiksliau pasakius apie receptą. Tai šiandieną, kaip iš pavadinimo supratot, gaminsiu sveikuolišką bananų duoną. Būtent šį video aš skirsiu Vaivai ir Justui. Tai kadangi šie žmonės, gal daugiau Vaiva, tapo šio video iniciatorė, kadangi kai darbe pavaišinau ją savo keptą bananų duoną šią, jai labai jį patiko ir sako, na va, štai tau naujas video, tai pagaliau nufilmuok. Ir aš jį filmavau, bandžiau nufilmuoti kokias 2 savaites, bet niekaip neatsirado laiko, tai pagaliau aš turiu laiko ir Vaiva. Tikiuosi, tau šitas video patiks taip pat, kaip ir mano kepta bananų duona. Taigi, pradėsim ir gaminsim. Na, tai tikriausiai pradėsiu nuo to, kogi šitai bananų duonai reikia. Tai reikia 2 prinokusių bananų. Man ši duona, aš atradau šį receptą tada, kai tikrai mane pasiliko labai daug prinokusių bananų, kurių gaila buvo išmesti, o ką daryti, tai puikiai pasitarnau šitai bananų duonai. Toliau 8 valgomi šaukštai ruginių miltų. Maksimui atradau pilno grūdo ruginius miltus. Jie nėra labai brangus, bet daug sveikesni ir mažiau turi kažkokių blogų savybių. Nu, tikrai nepasakysiu kokių, bet jeigu rašo, tai reikia tikėti, kad sveikiau. Toliau, 3 valgomi šaukštai cukraus, norėjau sakyti, bet čia yra cukraus pakaitalas, tai yra medus. Jeigu turit kietą medų, tai jį geriausia tiesiog pasišildyti, kad jis būtų skystas ir tada lengviau maišyti tešlą ir nesukels papildomų sunkumų. Ir čia yra viena iš priežasčių, kodėl šita duona yra sveikuoliška, nes būtent cukrų ir didelį cukraus kiekį pakeičia medus, kas yra natūralus saldiklis. Toliau 2 kiaušiniai, nei daug, nei mažai, 100 ml aliejaus. Na, būtent šiame recepte gal tas aliejus yra vienas galbūt blogesnių dalykų, nes šie riebalai ir taip toliau, bet be šito daikto mes nelabai iškepsim kažką, tikriausiai. Nebent keis kažkokį margarinų, tai dar blogesnis dalykas mūsų organizmui tikrai nėra geras dalykas. Nežinau, ką čia šneku. Toliau, 100 ml pieno arba vandens. Šitas dalykas yra labai pasirinkamas ir labai individualus. Jeigu norit, kad duona būtų šlapesnė ir netokia sausa, tai pilkit vandens arba pieno. Jeigu norit, kad duona būtų kietesnė, tai nepilkit. Aš dažniausiai pilu, nes aš mėgstu tokią šlapesnę duoną. Kepimo milteliai, as always, kad biški duona pakiltų. Cinamonas, kas yra visai gerai, nes cinamonas yra gerai. Nu, vien žodžiu. Dėl skonio yra gerai ir dėl kažkokių savybių jisai yra gerai. Dar papildomai šią duoną dedu įvairiausių džiavintų vaisių, riešutų, kas tikrai pagardina duoną. Ir plus dedu dar sėlenų, kurios pagerina virškinimą. Tai pirmiausias dalykas, ką darome, tai nusilupame bananus ir juos supjaustame, tiksliau sutriname iki tokios tam tikros tirelės dubenėlyje. Tai yra įrodyta tikrai mokslininkų, kad kuo tamsesnis bananas ir kuo jisai nežalesnis, galime taip pasakyti, tuo jis turi daug geresnių savybių. Ir aišku, labai puikus būdas, kaip ir minėjau prieš tai, panaudoti nenaudojamus bananus. Tai sutrinam. Kai bananai jau sutrinti iki tikrai geros masės, keliaujam prie kito dubenėlio. Kitam dubenėlį sumaišom iki vientisos masės medų. Ir medus irgi yra toksai specifinis dalykas, kam patinka jisai, kam ne. Specifinio skonio aš tikrai nejaučiu, man tas pats kaip ir su cukru, bet daug sveikiau ir geriau. Tik aišku, nepirkit pačio pigiausio medaus parduotuvėje, nes tas pats pigiausias medus tiesiog padarytas iš cukraus. Tai cukrų pakeisit cukrum, tai
geriau natūralus medus, kuris turi šiek tiek kitokių geresnių savybių. Tai tą medą sumaišom su aliejumi, kadangi aliejus nelabai mėgsta maišytis, tai šiek tiek prireikia laiko, kad jisai susimaišytų vientis iki vientisos masės su medumi. Dar vienas dalykas, nešildykit medaus iki labai karštos temperatūros, nes dabar aš mušiu kiaušinius į šitą masę ir jeigu aš mušiu kiaušinius į karštą medų, baltymas susitrauks ir bus biški tragedija, nes viską reikės daryti per naują. Tai pasižiūrėkit, kad neįkaistų, tiesiog sušiltų ir ištirptų. Toliau aš mušu kiaušinius. Kai jau turim vientisą masę, medaus, aliejaus ir kiaušinių, supilu tą pieną ir taip pat irgi gražiai sumaišau, kad gautųsi vientisą masę. Toliau dedam bananus. Toliau visą šitą masę vėl gerai išmaišom, kad gautųsi jinai vientisa. Pamiršau paminėti tikrai gerą dalyką, kad ne tik medus pakeičia cukrų ir cukraus pakaitalas šiame, galbūt šioje bananų duonoje tampa ir pats bananas, nes pats iš esmės bananas, jeigu jisai gerai prinokęs, jisai jau yra saldus. Tai papildomų saldiklių tikrai nereikia dėti, užtenka to medaus tikrai 3 šaukštų. Valgomų pakanka tam, kad ta bananų duona gautųsi saldi, tai papildomai saldinti jos tikrai nereikia. Toliau imame kepimo miltelius ir parodysiu vieną dalyką, kas tikrai padeda išvengti to, kad pyragas įsikelia netoli. Vėmų aš kepimo miltelių ir nedidelį kiekį įberiu į indelį, neberiu iš karto į tešlą. Tame indelėje jau įdėjus buvau citrinos rūgštelės su tokiu granuliu ir jas galima užpilti dažniausiai bet kokių skysčių ar draus vandenį, dabar liko šiek tiek pieno, tai tai padarysiu su pienu. Svarbiausia, kad rūgštelė sureaguotų su kepimo milteliais ir gautųsi, jeigu išeis, parodysiu, štai tokia puta, kuri savaime, aš nežinau, kaip tai padeda, tiesiog tolygiai tada pyragas ar tortas ar apskritai va, tolygiai pakyla ir nelieka kažkokių gumburų. Tai nežinau, įvyksta kažkokia stebuklinga reakcija, kadangi neturiu tokios didelės patirties filmuojantis kulinariniuose laidose, tai atleiskit, yra kaip yra. Toliau sudedu miltus ir aš jų dažniausiai gaminama bet kokį pyragą, nededu visų iš karto, įdedu kažkokią dalį, to džiaugiasi, įdedu kažkokią dalį, sumaišau ir vėl įdedu, kad mano pyrage arba bet kokiame gaminyje neatsiresu tokių gumuliukų, kurie neįsimaišo, po to neiškepa ir būna tiesiog neestetiška ar neskanu. Na štai, mūsų bananų duonos tešla yra užmaišyta. Kaip matėt video, jinai yra pakankamai skysta. Ir pirmą kartą, kai gaminau šitą bananų duoną, man iš tikrųjų irgi buvo klausimas, kodėl jinai tokia skysta, ar jinai iš vis iškeps. Tai jinai iškeps. Toliau sudedu savo mėgstamus riešutus, džiovintus vaisius ir šaunu į 180 laipsnių orkaitę maždaug valandai. Vėliau tikrinu su pagaliuku mediniu ar iškepus ir tame ir baigta. Tai vat, iš tikrųjų yra labai paprastas receptas, kuris nereikalauja tikrai didelio kiekio produktų. Daugelis produktų dar yra nereikalingų, galbūt jau pasenusių beveik ir panaudojami, kaip bananai, pavyzdžiui. Dar vienas plius, kad jinai yra sveikuoliška, be pridėtinio cukraus. Na, tiksliau, cukrus pakeičiamas medumi ir tuo pačia fruktoze. Laukiu, kas gausis.
Na ir video gale tiesiog norėčiau padėkoti visiems žiūrėjusiems šį video. Tikiuosi, jums šis video neprailgo ir mano kulinariniai sugebėjimai jūsų nenuvylė. Tikiuosi, kad tokių video iš tikrųjų padaugės mano kanale, nes gaminti aš iš tiesų tikrai mėgstu ir galbūt tikiuosi atrasiu laiko nufilmuoti ir dar įdomesniems ir įvairesniems receptams. Taigi, jeigu tik turit nuomonę kokią nors, jeigu kepsi šitą duoną, būtinai pasidalinkit, kaip jums gavosi ją iškepti komentaruose ir galbūt kas nors iš jūsų atras dar sveikoliškesnį šios duonos variantą, tai man tikrai bus labai smagu sužinoti jį. Tikrai didelis ačiū tiems, kas žiūrit, tiems, kas laikinat mano video, nes man iš tiesų tai yra labai labai svarbu. Tik dėl to dažniausiai ir stengiuosi ir darau kažką ir nesėdžiu vietoj. Taigi, skanaus ir iki pasimatymo mano kitose video. Iki!